kokse šesu, nupieš sruovę, katrą reštų, dar du erdvus mona valtė, ryškia spalvas mona garbė. Nupieš moni kokse šesu, nupieš sruovę, katrą reštų, dar du erdvus mona valtė, ryškia spalvas mona garbė. Išplauksim toliai, kensim borės, pasiruodys aukso žavis, o daugiau kabės nenorės. Išplauksim toliai, kensim borės, pasiruodys aukso žavis, o daugiau kabės nenorės. Tu raktus turi pasirink, teisinga spalva, piešką plipa mes į kalną. Nebijok atverti duris, tegu jau. Tu raktus turi pasirink, teisinga spalva, piešką plipa mes į kalną. Išpauksim toliai, kelsim morės, pasirodys aukso žolės, o daugiau kabės nenorės. Hey! Išpauksim toliai, kelsim morės, pasirodys aukso žolės, o daugiau kabės nenorės. Atvažiavęs Žemaitę Plungiškę į LNK televiziją studiją, po biškį užiminėja savo veitas. Televizijos darbuotoja dar tik ruošės darbų, o Plungiškė jau apšilinėja didžiausią mūšį. Dar niekur nesimatė mūsų kapituoną Mantą Stonkaus. Anuo beiškont, pamatėm Klaipėdos kapituoną Giedrių Savicką. Tas pasirodo su dviračiu atiminė iš Klaipėdos. Matyt, taupomas sumetimas arba Klaipėdos komandos nare anon autobusį pastovė Niuksen. Gerbiams kapituoną, kap jūs mano, kap šį vakar galbūt? Taip pat kap ir visuomet, jak Žemaitė prabalsaus Plung vėl čia atvažiaus. O patiem ten vidurė, nei važinė drebė. Ne, jau, nu kumet jį Plungiškė jau vidurė drebė. Ką? Ale vis tai, jeigu būtum pakeis kuo nors, norėtum kuo nors pakeisti? Norėčiau, kad būčiau galėjęs būti visos laidos, bet išėjai tiek, kad išėjai. Nu pasvajokim, jeigu superfinalį susitiktumėm su Telšė, skaptumėt būtum? Būt labai gerą kovą, parodytumėm, kad Žemaitėjai to ir dėdėlius kiaušinius ir man atrodo, nebūtum ne vienam miestu, ne kitam miestu labai gaila, jeigu užimtum antrą vietą, nes vis tiek artimiausi kaimins miestas, geriausi draugą būtum pirm veitą. Tai man atrodo, Plungė būtų fainė, Telšėms būtų fainė. Bet tu su pirm reik laimėti šį vakarą. Reik šį vakarą laimėti, jo, konkurentas stipriai. Vienybė mūsų galybė. Tai va, ko mes darėm iki šios dainos, to ne šiandien reik mums daryti.
nu, svarbiausia prabalsuoti, nuo to ne jau chebras sutvarkys. Atsiprašau vyrą, gal trumpam paklausti. Klauskite. Pono Ištelšių, a jums netruodo biški nepadorę su kaimynas iš Plungi šiandien kapotės? Viskai padorę. Plungi kaimynai, bet kovo turbūt, nu kaip čia, teisinga kovo turbūt, manau tokį ir bus. Nu, tai kaip jūs įsivaizduojate teisingai ir neteisingai? Įsivaizduojam bus taip, kaip bus. A jūs nebijot, jeigu šitie nuplungys į kaulus gautumėt kartą? Ne, mes turim su Plungi išėti finalą, kaip bebūtų. Mums ir reikia susijungti va, draugiškai su Plungi, tada visus nuneštumėm, 100%. O tai yra štepnesnė, jie čia kuo? Elšiai ir Plungi yra jėga. Mes kartu galim nunešti visą Lietuvą. Kaip ir admirolas jau. Jo, įsidėmėkit tą veidą, kuris jums nuskandins greitai. Ar jūs tai pavadysit tiesiog triukšmą sukelt? Nieko nežaukia. Triukšmą! Ačiū. O dabar pabandom kartu ir su vėliavom, nes matau jūs patingit vėliavas mūsų. Triukšmas ir vėliavas, važiuojam! Nu, į lemiamas kovas reikėjo atvykti ir man jau. Kažkaip tai reikia tramdyti situaciją, nes ir Telšiai, ir Plungiai iš tikrųjų čionais sukuria tokią pragarišką atmosferą, kad reikia valdyti situaciją. Bet man ta pragariška atmosfera labai patinka ir jūs šaunuoliai. Apskritai jau šiame projekte tai, ką padarėte jūs, reklama, kokią padarėte savo miestu, yra absoliučiai nereali. Jūs esate tikrų tikriausi šaunuoliai. Aš galvoju, kad gal pas mane yra kažkokio tai plungietiško kraujo, žinokit, nežinau, nes tiesiog, kai jūs čionais degat, kai jūsų sielo širdis dega, užsilepsnojo ir aš pradedu sirgti, sunkiai tramdau savo emocijas, bet aš galvoju, kad tai sukuria gerą atmosferą šventinę. Tai kas vis dėlto laimės jūsų nuomonę? Tai Plungi, aišku. Ajo, pat lysi vaizdžia užaikyje. Lengi antrą galą, Nu, tai aš bijau to keršto, tai... Bet Plungi, iš tikrųjų, jėga, ačiū jums, kad sukuria tokią atmosferą. Cikų takų, cikų takų! Aštrie. Gal tu ar kiekiu nori tas prognozių? Tai kaip sakot, prognozių norit? Žinokit, ne mes sprendžiam, jūs žiūrovai sprendžiat. Skambinkite aktyviau, kuom aktyviau skambinsite, tuo galėsite išteisyti neteisybę, kurią pavyzdžiui jūsų manimu galbūt padarė komisijos nariai, arba išteisyti tą neteisybę, pavyzdžiui, kurią galėjo pridaryti kitų miestų. Gerbėjai priskambinę daugiau. Taigi, sprendimas yra jūsų. Mergaitės, matau, iš Plungės norit. Teikit. Telšia! Telpa! Piš, gal irgi reikės salytau daug dvėkse, ne Plungi? Telpa! Agar Plungi pas jums ir... Jau du veidų. Aha, palauk, laikinai. Gerai, bet čia atėlėsite, ne? Gerai, tai vis tiek jau pagaliau suvažiavot visi iš vien kraštai, dabar jau Telšę su Plungiu sirgsit vien nuškirtsą, ne?
darbys, tai čia aš tau vadovauju, nu pat pirmos dienos, o tam tas neužknis tas bardaks. Ne, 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 žiauriai geras. Žiauriai geras bardaks. Nerealiai. Nu taigi žinot, Žemaitė, nu mes vis mėgstam riekti. Aš irgi, aš iš Skaudės. Tai mes visi esam pripratę riekti. Svarbu, riekti gerai, visi faini. Kumat Skaudės būsų per miestį? Skaudės kitas metas. Laikas. Bet Skaudės, jeigu bus, tai ir bus super miest. Nu, ten 6000, bet keit. Ir prasidėjai beprotišką kovą. Liaudis šėla, eji iš protą. Jūs susirinka keturis geriausias. Patys keturis geriausias komandos Lietuvo. Alytus, Klaipėda, Telšia ir Plungė. O prieš to buvusius žaidimus išmeti iš kovos tokius galingus miestus kaip Vilnius, Šiaulė, Kauns, Panevėžys. Prieš pat galo nebet laikė ir Marijampolė. O dabar keturi miestą tors sujesti Veinskėtą. Iš to būriaus Veina turės parvažiuotumį apsikriokusi. Todėl visas komandas buvo pagatavas gerklės Veinskėtą perkausti. Nors Plungė su Telšiškės ir kaimyną, ale šiandieną kaimyną džiaugas, kada nutvarts tek. Įduome, kad vykstant ar šią kovą tarp komandų, nauja iškepta komisija scenarija Natalija Zvonkė Bunkė ar kas ten dar toliau bebus, žaidė su telefonu, sėdėjo Facebook'e. Tau tarpu visi miestą ruodė savo talentus, ar įsiauti ruodėdami visą Lietuvą savo mundromus. Nes nu tuo mundromu priklausys ir žiūri komisijos vertinimą ir žiūrovų simpatijos balsą. I'm real nervous, but it sure is fun. Come on, baby, you're driving me crazy. Couldn't it reach and rip all the fire? Iškemėti savo kozirius, žinomus atlikėjus Danieliu Praspaliauskį ir jau pagarsėjusius visam pasaulį instrumentalistus bei vokalistus. Andrius Kulikauskis griežta anims vadovavo. Plungis audėjų nuausti, raukšlausti ir drobės keliavo komisijos nariams ir kitims miestams, įrodydami skukiai darbšti ir talentingi ir plungi žmonės. Kaip visuomet, negalėjai net važiauti Česlaus Gabalis, kuris gyvendams Vilniau pats padėjo ištratinti Vilniaus miesto komandą iš supermiesto turnyrą. O Plungės galva Audrius Kliušuolis kartu su sirgalių gauja klykava Plungės sirgalių šūkius. Maura! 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 Ma
komisijos narių sprendimą ir vertinimą sukeldavo ginčius ir net jaukus ne tik plungiškiams, ale ir kitiems miestams. Tuo labiau, kad telšiškė išmetė ant parketą turbo diesel grobį žosinus, tai yra žosus. Kameras skraidė po studiją, mėgindamas sugaudyti beskraidojančius žosus. Alytaus komandas kapituonė garsi dainininkė Asta Pilipaitė pati negailėjo savęs. Komisija nepaliaudama posėdžiavo, dažniausiai nusišnekėdama į vėjus. Vo Plungiškė, ale ir kiti miestą, mojavo savo vėliavom, norėdami pravidinti komisijos smegenis. Reikėjo kažko grobonti už širdeis. Dėl to buvo pasiruošęs pats garsiausias pasaulio saksofonistas, Lietuvos nacionalinis premijos turėtojas Petras Vyšniauskis ir atsivedė žymiausią Lietuvos folkloristę Veroniką Povilionienę. Aplink anustrapaliuoja tautinė Plungės šokėja. Komisija vanja ploja. Vo Klaipėda vėl išmetė ant parketą jau pereitų laidų garsę numarintus pasaulio čempionus žuvėdras šokėjus, kapnabašninką, žuvėdrą įtartiną gyvastingą šoką. Užtat komisija ploja stačiom. Telšia parodė savo žvaigždės, po kurios pasirodymą kai kuriems telšiškiams nenustyga prasiveržusi su meilės pliūpsne. Todėl karts nuo karto teka visiems priminti veiną teisą. Įtampa vis auga. Todėl ne visi begaliai išlaikyti tinkamą sportinį formą. Plungiškė kitskėta karts nuo kartą ir ant pečių pasikabinę nelaikė. Todėl didelę tinkamų metų ant visų komandos stalų atsirado Alytaus duovana – Daunelės kepalioka. Mums skirta kepalioka, kapitons Mans Stonkus nudūšis atidavė komandą atsigauti. Asta Baukutė iš pereitą filmavimą viso teatrališką atkėšusių užpakalį klupinėjai prišas Klaipėda, dabar jau stačiom eji prie Alytaus pasibučiauti. Meniškuosis kovas baigis, visas komandas išsitaškis savo kozirės ir geruoką praalką. Galbūt, šiek tiek alkinų marėna mizerna mažas poniškas, bet į nuonų buvo gera. Tuo labiau, kad tapo aišku, dabar eilė prieji vyriškąją jėgą, tropne vyriškąją kovą. Nesakysim dabar dėl įdomumo, ką apsekis Plungės galiūnams, bet pasidžiaukiam, ką aktyvę nudūšis Plungiškė palaikė telšių galiūnus. Telšiškė baltas drabužės, Plungiškė savo kaimynus palaikė kap saviškius.
yra aktyvę tarpusavį kapojus, bet viskas sekmadienį, vakarį, per LNK. Palaikykit Plungį savo skambučias ir žinutėm, vo balsauti te galės tik po 10 kartų, o kol kas Plungiškė grįžtų numiai, tradiciška apsaugdamis 3 garbės ratus apie Plungis žeidą. Grįžą Plungį! Ele é um esplêndido.